kaip vertinys tas? Gerai vertinu, pergalė yra pergalė. Pirmo du keliniai buvo ganėtinai sudėtingi, šiek tiek gal įtampą slėgė, bet nuo pat pradžių tikrai tikėjome savo pergalę, tikėjome savo jėgomis ir žinojome, kad vienu momentu tikrai pralaušime varžybas, kad mūsų solelis yra ilgesnis ir turėsime daugiau jėgų ir trečiam kėlinį įrodėm savo pranašumą, greitame polime ir tas davė taškus, kurios išsaugome iki paskutinių sekundžių. Aišku, keletą ten minučių jau biškutį pradėjome vėl skubėti, bet kaip pasakyti, ne. Žiūrėsim, taisysim klaidas ir stengsimės, kad 40 minučių būtų.